kaminas ir blokelių. Kaip ir viskas, va, plėvelė užkelta, taip kaip ir yra. Meistrai geri. Nepatingėjo, va, jeigu pritrauktum arčiau, tai net... Net užsilikonuota, padaryta taip kaip... Tas kaminas dar šildys. Nu, tai jis paskui šildys viskas, bet nepatingėta, nenupjaustyta, va, čia kažkur, net važiuoji, čia viskas plėvėsuoja. Kai žiūri, bėga. Nu, tai turi bėgti, nes kur skylė, tai ten ir bėga. Bet, va, yra gražiai, va, tvarkingai padaryta, nieks neplėvėsuoja, nieks viskas, va, plėvelės sukilnotos.